Tėvystė praktiškai. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Labą dieną. Sveiki, eterė laida Tėvystė praktiškai. Ją vedu aš, Renata Cikanaitė. Ir šiandien mūsų viešnia psichologė Jurga Dapkevičienė. Sveiki dar kartą. Sveiki, sveiki. Ačiū už pristatymą. Malonu čia būti. Aš noriu šiandien jūs pakalbinti apie intensyves mūsų vaikų, bet ir ne tik emocijas. Tikriausiai visiems iki skausmo žinomos istorijos, kai vaikas namuose nukritus ledams ant žemės labai labai intensyviai liūdi. Ir mums tėvams vis laiką sunku suprasti, kodėl tiek daug tam intensyvumo, kodėl taip stipriai liūdi, kodėl negali iš karto paimti ir nusiraminti, va čia ir dabar juk tik ledai nukrito. Arba jeigu vyresni vaikai, tai mes, pavyzdžiui, su jais tarėmės atsitraukti nuo ekrano ir jau laikas, jau primenam, kad jau reikia atsitraukti ir jie staiga pradeda pykti ir taip siubingai, tranko ten viską, kėdes, duris. Ir mums kaip tėvams vėl toks kažkoks truputėlį pasimetimas, kodėl tiek daug intensyvumo, kodėl negalėtų būti viskas kažkaip ramiau. Aha, taip ramiai, kad mes suaugę per visko pripratę ir turbūt matę ir tragedijų ir baisių dalykų ir tada ta laikas miegoti neatrodo tai baisu, ar tie ledai išvirtę, mes žinom, kad dar ne tai gali išvirsti, kad gali nutikti labai baisių siaubingų dalykų tam gyvenime ir tada tie iškritę ledai, nu, tikrai gyvenimo smulkmena. Vaikams daug kas nutinka pirmą kartą. Mm. Ir tai, kur jie tikėjosi malonumo, tai, kur jie numatė, kad bus kitaip, staiga nutinka kažkas, ko tu negali kontroliuoti. Labai sunki būsena, labai nemaloni būsena. Vėl, jeigu kalbam apie, ypač apie paauglius, kad reikia baigti žiūrėti laidą, tai tikrai, na, dar ir tai, kad aš negaliu kontroliuoti. Mes suaugę, jeigu įsitraukę, ten žiūrime ar filmą, ar laidą klausome, mes galime sau leisti arba neleisti, mes galim sau pasiruošti tam procesui, nu, kad vat, dar 10 minučių pažiūrėsiu ir jau ten einu arba neinu, darom visokias išlygas. Iš vaikų dažnai reikalaujam greitai čia pat ir pamirštam vat, tą tokį, nu, suteikti galios. Galėti dabar arba po 10 minučių. Mhm. Duoti laiko labai svarbu, pasiruošti, nusiteikti, suteikti žmogui galimybę atvaldyti save patį ir situaciją. Tiek, kiek galime. Norėtųsi, kad būtų jau jie taip patyrę tokie žmonės, išmanantys, suprantantys, suvokiantys, kad tie ledai, tai oi, dar netai krinta ant to žemės čia smulkmenų. Darbų trimetis, nu, tai tikrai pirmą kartą žmogui vat, toks ekscesas. Taip, ir galiausiai, man atrodo, čia ir yra ta vaikų tokia kaip, na, vat, gebėjimas, kodėl taip intensyvu jiems, todėl, kad jie tuo metu, kai valgo ledus, jie tik ir valgo ledus. Taip, jie egzistencialistai, jie patiria čia ir dabar giliai įsitraukia į tą momentą ir jis yra viskas, ką jie turi tuo metu. Ir taip, ir ta, šalia to pridėkim tai, kad nėra tos plačios didelės gyvenimo patirties. Hmm. Kuri leistų ramiau žiūrėti daug kas nutinka, ramiai išbūti su savo nusivylimu. Ir man atrodo, taip pat yra tokia, kaip aš vat, bandau įsijausti, vat, kaip tas vaikas jaučiasi, bandau prisiminti, kaip aš pati jausdavusi. Tai labai dažnai vaikams viskas ateina tarsi iš saugusių malonės. Na, vat, ar tuos ledus gausi ar ne, tai čia kaip mama arba tėtis nuspręs. Davė šitus vienus, šitie vieni nukrito ir ką aš dabar žinau, ar bus kiti ar ne. Taip, tai ir toks čia. Toks visiškas bejėgysė tikriausiai, taip? Čia irgi yra dalis pasaulio pabaigos, kai negali kontroliuoti. Ne, tie ledai gali būti labai brangus vidui, kaip vidui labai brangus, išoriškai gal ne tiek daug ir kainuoja. Tai čia vėl įgalinti tą vaiką, kad jis pats irgi galėtų. Mhm. Kuo daugiau, kad jaustųsi vidui, kad jisai taip pat gali spręsti tam tikrus dalykus savo gyvenime. Vienas dalykas, kad jaustųsi, kad jis gali spręsti, kita vertus, turbūt tas jausmų įvardinimas ir perkelimas iš gyvenimo ten va, tokį jau simbolinį lygmenį, palengvina juos atlaikyti, nebereikia tiek išveikti, nebereikia tiek mesti į veiksmą. Ir kad taip tu nusiminiai, taip tu nusivyliai. Ką dabar darysim? Ar dar sėdėsim ir verksim, ar eisim nusipirkti naujų, kaip norėtum? Ar tu iš savo lėšų norėtum atsipirkti savo tokią pačią porciją ar kitokią porciją? Mhm. Taip nenorėti iš karto pabėgti iš tos situacijos. Mhm. Ką dažnai mes tėvai norim? Tarsi užtušuoti
tą emocijos išraišką, kuri mums tokia labai nemaloni, garsi kartais būna. Nu taip, čia ir prieinam prie to, kad ir mes suaugę ne visada mokame būti su savo jausmais ir su jais išbūti. Labai dažnai juos metam į veiksmą, išveikiam patys, metam į santykį arba nuslopinam, užgniaužiam ir tada mums sunku priimti, toleruoti na, tą vaikų buvimo, gyvenimo būdą, jausmų išraišką. Vaikas, kas tas vaikas? Nu, tai jis pojūčių jausmų ryšelis ir tikrai vat egzistencialistas, kuriam viskas, kas yra čia ir dabar yra labai labai didelės svarbos reikalai ir dalykai. Tai čia ir suaugusiems būtų labai didelė užduotis su savo jausmais mokėti būti, išbūti, juos išreikšti, būti modeliu, būti pavyzdžiu. Ir vėl, kodėl tie suaugę taip bijo ten vaiko jausmų ir savo jausmų, nes vienas dalykas tai kartais meta į tą išorinį lauką, kad jeigu taip jaučiasi, tai reiškia kažką ir padarys. Ir vat, pavyzdžiui, ten, kai broliai seserys pešas ir ten aš nekenčiu ten brolio, tai atrodo, kad nekenčiu, tai jau kažką būtinai ir padarys baisaus. Nebūtinai, nu kartais nepatinka, pripratai būti tik vienas vienintelis vaikas. Ir tas supratimas iš karto palengvina, iš karto atveria, iš karto galime kalbėtis. Tuo tarpu slopinimas, jis nu, baigėsi tuo, nu, tu slopinimas, tai galima palyginti su spiruoklės spaudimu, kad jeigu spiruoklės pausim stipriai, jį vis tiek iššoks. Priešingai, jeigu laikysim švelniai, tai galėsim laikyti kiek nori. Ilgai. Nu, ilgai. O tai kaip, nuo ko pradėti vienu žodžiu? Mums ypatingai tėvams, kurie, aš, pavyzdžiui, prisimenu, aš neturėjau tikriausiai pavyzdžio savo aplinkoj, ką su tom emocijom daryti. Vienintelis pavyzdys, kurį turėjau, tai yra, kad nu, jos turi greit ir staiga baigtis. Nes tai yra kažkas, kas, nežinau, nemalonu visiems aplinkai ir aplinkiniams ir tai turi kažkas iš karto pasibaigti. Kaip juokavom kalbėdama su viena mama, kad tu nuliūsdavai, pavyzdžiui, nes tėvai priimdavo kažkokį tai sprendimą, kuris tau būdavo nemalonus, bet tu net negalėdavai liūdėti, nes tau dar būdavo uždraudžiama ir liūdėti. Sakydavo, nu ko čia dabar liūdi? Taip. Net ir išjaust negalėdavai. Arba ko supikai, ko surūgęs. Ir tada formuojasi toks dalykas, kad ir suaugęs po to jisai blogai jaučiasi, kad blogai jaučiasi. O jau vaikystėje išmoksta žmogus jaustis blogai, nes blogai jaučiasi. Tarkim, liūdė, arba supyko, arba bijo, nes čia bijot nėra ko, pyk nėra ko, liūdėt nėra ko. Ir pats įgyja tokį santykį su savo emocijom, su savo jausmais. Tai nebėra staiga duotybė, kurią patiri, kur žmogiška lemtis patirti jausmus, būti su jausmais. Taip. Ir kad jausmai apskritai gyvenimui duoda krypti. Mes sekdami paskui savo jausmus galim atrasti, pažinti, kas mums gerai, kas mums blogai ir galų gale, kas mes esame. Kokie vyrai, kokie moteris mes esame, kokie žmonės mes esame. Jausmai mūsų troškimai, tai kryptis, tai gyvenimo kryptis, tik tai atkoduoti, atrasti, kas už jų, kaip tą kryptį nusistatyti, bet kad galėtume to ieškoti, tai pirmiausia turime žinoti, kaip jaučiamės, kas su mumis vyksta. Suaugę labai dažnai reikalauja iš vaikų, kad tos emocijos greitai baigtųsi dėl daugybės priežasčių, nes viena vertus, kai vaikai nelaimingi, liūdini, mamos tėčiai kartais jaučiasi blogi tėvai. Jaučiasi kalti. Tada greitai likviduoti, kad jis taip nesijaustų, būtų laimingas ir tada tai reikš, kad aš gera mama, na, geras tėtis, jeigu mano vaikas laimingas. Kad nerealistiška kiekvieną gyvenimo minutę būti laimingu, gali ten turėti nuostabius tėvus, bet vis tiek kartais būti liūdnas. Čia labai palietėte gilų, bet tokį esminį dalyką, man atrodo. Aš primenu visiems klausytojams, kas ką tik prisijungė, kad kalbame su psichologe Jurga Dapkevičiane apie mūsų emocijas ir jausmus. Ir tas vat, labai svarbus dalykas, kuris man susiklausė jūsų sakinyje, yra tai, kad labai dažnai mes tėvai norim nuraminti vaikus, nes patys viduj nesusitvarkom su tuo, kas vyksta mumyse. Ir tada mums daug lengviau kontroliuoti išorę, kažkaip ten vaikus tuos išskirstyti, paskirstyti, dar kažkaip ten jiems pasakyti, nejausti arba nustoti arba nusiraminti.
Nes mums viduj ten taip blogai, kad mes tarsi viduj sproginėjom ir tai galvom, kada čia visą tai pasibaigs, negaliu tam išbūti. Nu taip, ir vidinės problemas sprendžiame, bandydami kontroliuoti ten išorinį ten tą gyvenimą ir tą situaciją, kuris tikrai nėra pirmas smuikas ir net išoriškai situacija, kokia jį bebūtų. Mes vis tiek galime viduj jaustis ramiai, jaustis stipriai, jaustis patenkinti. Vėl tas, kai yra polinkis susiliejimą, negaliu būti laimingas, negaliu būti patenkintas, jeigu mano vaikas yra nelaimingas, nepatenkintas va, šiuo metu. Nu, tai atimam žmogui ir tą teisę į autonomiją ir teisę būti tokiu, koks jis yra tuo momentu. Ir natūralu, vaikai tada pyksta, vaikai bando ieško būdų išeiti iš tokios aplinkos, kur jie nesijaučia galintis jaustis taip, kaip jaučiasi ir būti taip, kaip šiuo metu yra. Dar vienas dalykas, kad tuos jausmus apskritai bando slopinti, bando taisyti, tai taip. Bet žmogus prigimtis dar ir prieštaringa. Ir va čia dar vienas momentas, kur reikalauja greitai nuoseklumo, aiškumo, apsisprendimo. Tai dar sudėtingiau ir jeigu yra prieštaringi jausmai, tai mūsų reikalavimai vaikams nuoseklumo, aiškumo, ko tu nori, nepadeda. Dar labiau supainioja situacija. O tai nuo ko pradėti, vat kaip prisijaukinti idėją galbūt visų pirma, kad nieko ten išveik nereikia, kai viduj kažką intensyviai jaučiu. Kad aš galiu su tuo būti, kad galiu su tuo gyventi, kad galiu būti ramus, būdamas, pavyzdžiui, neramus, taip, kad nereikia tarsi sudvigubinti to jausmo, nereikia liūdėti dėl to, kad liūdžiu, arba būti nepatenkintam dėl to, kad esu nepatenkintas, vat galiu būti nepatenkintas ir toliau kažkaip, vat ir toliau tęsti savo dieną arba savo tą, vat kažką tai. Galiu ir tęsti dieną ir kažką tai, o galiu ir staptelėti ties tuo, kas su manim vyksta. Galiu atkreipti dėmesį į kūno pojūčius, kas su kūnu darosi. Ir vaikams galime jų sąmoningumą lavinti per tai, kad matome vaiką, stebime jį ir atspindim jam, kas su jo kūnu darosi. Ir tarkim, jį ten trypia ir kumščiai sugniaužti. Tai atrodo, tu labai supikai. Atrodo, tu esi dabar įniršęs. Ir žmogus jau turi galio šiek bei tiek. Jis jau šį bei tą apie save sužino. Tai galim, žinai, rodyti kryptį, kad tai galim dar ir kartu patrepsėti, ateiti į žaidimą. Ir jeigu tame nebus ironijos, tai tikėtina vaikas norės ten su mumis ir trepsėti, galim pakumščiuoti pagalvėlę. Taip, ten, pavyzdžiui, broliui ten užsimojo, ten metą trenkia, ne, atrodo, tu labai supikai, brolio mušti negalima, bet galim pagalvėlę pakumščiuot, galim mesti pagalvėlę ten kaladėlę ar dar kažką nuveikti. Parodyk man viską ant pagalvėlės, ką norėjai broliui padaryti. Pagalvėliai neskauda, broliui tai skaudėtų. Su žmonėm taip negalima. Taip, ir žmogus jau turi, vaikas turi jau kanalizaciją savo jausmą, tai išraiška jo įvyko. To gan grynų pavidalų. Ir turi šiokį tokį atstumą, ten priklausomai nuo vaiko amžiaus, tai galim sugalvoti daug dalykų, gali nupiešti piešinį apie tai, kaip jauties. Gali parašyti jam laišką ar skundą, kaip čia blogai ir neteisingai viskas. Apsvarstysim paskui. Tai tas, pavyzdžiui, išliejimas jausmų, parodyk ant pagalvėlės, ką būtum norėjęs broliui, pavyzdžiui, padaryti. Tai nėra... Aš tikiu, kad klauso tėvai ir galvoju, bet čia biški baisu, nes tai čia kažkaip kaip ir skatinam agresiją mūsų namuose. Tai nėra apie tai taip, tai mes neskatinam agresijos arba nemokom vaiko, kad... Vėl tą agresiją pyktis skatinam, neskatinam, tai yra žmogiškumo dalis, mes tą turime. Ir turėti ryšį su savo agresyviais impulsais ir mokėti juos išreikšti arba su jais tiesiog išbūti, naudoti tai kaip energijos šaltinį apskritai. Tai yra didi jėga, didi... Vėl, ta kontroversiškai kartais sakoma, kad va, tas trankimą, yra tarsi dvi stovyklos, du požiūriai, kad ta išraiška ten pagalvėlių kumščiavimai ir ten tos lėlės nuleidžia agresiją ir kad tu esi laisvesnis nuo to, nors buvo atlikta tyrimų, kurie lyg rodė, kad tai gali ir sustiprinti agresiją. Na,
požiūrio klausimas, bet tikėtina, kad jeigu vaikas galėjo ten kažką veikti aktyviai su savo kūnu, išreikšti tą pyktį, galim jokais ir pasigalinėti, pažaisti, kad jis mokės ir su savo agresija tvarkytis per žaidimą ar per tokius nekenksmingus judesius. Taip. O ta iliuzija, kad jeigu agresija kažkaip ar slopinsi, ar nuneiksi, tai jos nebus. Ne, čia žmogiškumas. Žmogiška prigimtis. Va čia labai įdomu, todėl kad, man atrodo, čia mes visi paslystam, todėl kad yra toks suvokimas, kad, nu, gerai, jau ten jau tie jausmai, jau čia jie visi yra geri, nėra nei gerų, nei blogų, visi jie tik yra gerai ir aš galiu ten būti ir liūdnas, ir nusivylęs, bet kai kalba pasisuka apie pyktį, tuos tokius jausmus, kurie tarsi iš vidaus ten mus supurto, kažkoks įniršis, tada mes labai įsigąsim ir galvom, bet ne, su šitais jausmais tai kažkas yra blogai. Čia tikrai, nu, čia tikrai kažkoks nukrypimas nuo normos, taip aš neturėčiau jaustis. Kodėl mes taip bijom tos, vat, kaip jūs sakot, čia yra apie gyvenimą, čia gyvenimo energija, mes turim turėti santykį su tuo. Turbūt baisu išveikti, nežinau, žinai, kai ateina impulsas, kad dabar ten jį ir pasmaukčiau, ar kažką tokio blogo sunaikinčiau, vat, tas destrukcija, agresija eina vat, su destrukcija. Tai nebūtinai, aš turiu išveikti tokiu būdu. Aš galiu supykti ir nuspręsti būti pavyzdys tam žmogui. Ne? Mm-hmm. Ir visą tą pykčio energiją panaudoti savęs kūrimui. Mm-hmm. Taip pat vaikų pyktis, jis gali būti labai nuogai išreikštas ir tai tikrai gali skambėti taip, nu, audringai, stipriai. Ar reikia tą kažkaip patologizuoti ir sakyti, kad ne, čia baisiai nesveika. Kita vėl, ką duoda toks vertinimas, kita vertus, jeigu tai padeda labiau prilaikyti savo vėl nesveikas dalis. Tai galima ir šitai, bet vis tiek išbūti su tuo, priimti, kad jo, gal turiu ir taip stipriai pykstančią dalį, kuri jau man pačiam nesveikai atrodo. Mhm. O kai būtų sveikai, ko trūksta, kas galėtų gydyti tą vidui sergantį. Mm-hmm. Nepaleisti, nenumesti. Mes visi, ir aš pirma, man atrodo, kai atsirado, na nežinau, tos visos knygos taip apie savęs tobulinimą, apie tėvystę, apie daugą. Ir pradės skaityti, ir ten dalyvauti, ir seminaros, ir klausytis visokių pokalbių. Ir tu se pagauni, kad bet iš tikrųjų, ko tu nori visame tame, tai tarsi ateiti į tokią stotelę, kur, na, aš jau būsiu tarsi visa tokia švari, apsivaliusi, rami, kantri, mylinti nuo ryto iki vakaro. Ir tie visi demonai kažkokie, kurie ten mane gyveno, pagaliau bus nudanginti ten į bedugnes. Ir čia yra spastai, taip. Čia yra idealas ir siekinys ir iš principo gal tenai gyvenimo eigoj vėl gali būti periodai ar laikotarpiai, kai tikrai daug esu tame, ar titas idealas. Mm. Šiaip jis idealas, tai ir yra idealas, tas idealas, kad prie jo priartėjom, kartais nutolstam, išgyvenam, ieškom vėl būdų į tą būseną, kurio jau labiausiai jaučiamės gerai ir jaukiai. Bet esmė gal ta, kad labai svarbu ne tiek būti tos idealios būsenos, kiek būti šiek tiek laisvesniam, negu yra mūsų vaikas laisvas su jausmais. Mm-hmm. Su savo jausmais ir atitinkamai, kai būsim, jeigu tėvas mama yra laisvesni su savo jausmais negu vaikas laisvas, tikėtina, jie galės priimti vaiko jausmus ir pabūti tais sugertukais, kurie sugeria perteklių, sugeria tą intensyvą ir geba atlaikyti ne vien savo, bet ir vaiko jausmą, kad ir koks jis ten stiprus, nemalonus, nemielas mums būtų. Būti tais konteineriais, kurie vėl susidūrė ar su stipriu liūdesiu, užsigavo, baimė, skausmas.
netampa du kraštutinumai turbūt, vat vienas dalykas nuneigti, slopinti, viskas čia gerai, tau neskauda, vienas kraštutinumas, kitas kraštutinumas irgi galimas, kur dar labiau išpučia, dar labiau sudramatina ir tada vaikui baisu, nes mamai baisu ir tada dvigubėja ta baimė, ar ten darželį išsiskirimas palikti, dažnai matom tų scenų, kur mamai atrodo dar baisiau negu vaikui palikti tą vaiką ir ten verkiant ar kažką. Ir jau kai mama pradeda pati verkti, rodo vaikui, kiek tai yra nepakeliama tas išsiskirimo skausmas. Tai vaikui tikrai čia gali atrodyti kaip pasaulio pabaiga. Tuo tarpu, jeigu mes esam tie sugertukai, kurie sugeria perteklių, ramiai veikia toliau, priimdami, kad va, na, šiek tiek būti toliau pažengusiu, ir jeigu žmogus susiduria su kažkuo pirmą kartą, tai mes jau turime ir išsiskirimų, ir palikimų, ir ašarų, visko mes jau turime. Tada galim ramiai žiūrėti, čia yra to žmogus, neinami susiliejimą. Ir taip pat ir neišsigastame, ramiai išbūname jo jausmą. Bet neleidžiam sutrikdyti, kažko sugriauti, Jeigu tas jausmas eina su destrukcijos krūviu. Dabar padarysime trumpą pertraukėlę ir netrukus grįšime į eterį. Tėvystė praktiškai. Grįžtame į studiją ir tęsime laidą. Šiandien kalbame su psichologe Jurga Dapkevičiene apie mūsų visų vaikų ir tėvų intensyvus jausmus ir emocijas. Ir kaip tik prieš pertraukėlę kalbėjomės apie tai, kad labai svarbu nesusilieti vieni su kitų emocijomis. Ir kad mes tėvai turėtume būti truputėlį laisvesni, tarsi truputėlį daugiau patirties turėti jausmuose ir žinoti, kad tai yra vaiko emocija. Mes žinom, kad tokių situacijų bus gyvenime daugiau. Mes jau patys esame jų turėję ir mes žinom, kad nei vienas nuo jausmų mes nenumirštame. Taip, tai gali būti sunku, bet mes tam tikrą prasme esam vis tiek už tai stipresni ir galime tame išbūti ir išgyventi. Aš esu skaičiusi viename jūsų įrašą ir man labai įstrigo tas sakinys, kai jūs rašėte, kad jeigu duoda mums Dievas visata kažkas situacija, tai tikriausiai yra ir būdas joje išbūti. Tai jau tikrai ir viskas, kas žmogiška, yra kiekvienam žmogui nesvetima ir tik tai atrasti, kokiu būdu man reikia tą išbūti, kaip reikia išbūti, reikia ieškoti ir kelią nueina einantysis. Tai, ką paminėjai, labai svarbu atskirti jausmus, nesusilieti, žinoti, kaip aš jaučiuosi, matyti, kaip jaučiasi vaikas. Ramiai atlaikyti. Ir tai nėra taip paprasta, kartais va, tas mamos norėdamos ir tėvai norėdami būti jautrus ateina į susiliejimą, bėga į susiliejimą ir tarsi leidžiasi užvaldomi to jausmo, bet nelieka tada ir to buvimo iš šalies, nebelieka to, kuris laiko tą visą situaciją, jos visą dramatiškumą, kas tai bebūtų, ar išsiskirimas vedanti darželį, ar ten mylimo gyvūnėlio mirtis ir praradimas, netektis. Mes išbūnam, padedam išbūti vaikui. O kaip, aišku, kaip tai, kaip ir sakė, tai yra kiekvieno kelias, randa tas, kuris ieško, bet vis tiek aš galvoju, kad aš galiu klausytis, pavyzdžiui, to mūsų pokalbio ar suprasti visą tai mano galvoj. Tai yra galvoj, aišku, neturiu susilieti, mano jausmai, vaiko jausmai, aš stebiu iš šono, padedu tam išbūti. Bet jeigu aš kiekvieną kartą tose situacijose tarsi aš net nespėjau ten susivokti ir aš jau susiliejus. Na, žinau, taip iš vidaus, kur aš taip, žuk. Žinau. Ir viskas, ir aš jau tame. Tai va, kaip, va, aš nežinau, kaip, ką. Taip, ir labai vaizdžiai pavaizdavot, kad žuk jau ir nuvažiavau. Ne, yra puikių būdų, jeigu jautiesi, kad jau jausmai perpildė ir vaiko jausmai, arba ta situacija pernelyg emocionali. Taigi galima stabdyti situaciją, tiesiog kliautis. O dabar visi pakvepuojam, taip? O dabar tiesiog sėdam ir pakvepuojam. Paskui, dabar pakvepuojam. Patys kvepuojam ir vaiką mokom, dėl toj situacijoje kažkaip atgauti žadą. Duodam savo laiko, taip sakant, taip? Tada galim paklausti vaiko, o tai kas čia nutiko?
Jeigu jis jau ten pajėgia reflektuoti, vėl kokios tos situacijos kartais tenka apsikabinti ir tiesiog laikyti ir tokiu būdu išbūti ir šiuo metu aš esu pajėgi tik susiliejimui. Ir tai irgi jeigu pastebėjai susiliejimą, jau yra labai gerai. Kada taip, dažniausiai man atrodo nutinka, kai, aš nežinau, man tai šoka dabar situacija, mano sūnus supėsi ant kėdės ir aš sakau, Jurguti, nugriūsi ir vis tiek supasi ir tikrai, vat, ta akimirka griuvo ir tikrai labai labai skaudžiai užsigavo. Tai ir pikta, kad taip nutiko ir taip skauda už jį. Ir tikrai, akimirka, kai tikrai jaučiau, susiliejimo daug. Apsikabini ir išsėdi ir išlinguoji. O ką jau čia daug pridarysi, bet va, tas pastebėjimas, kad aš jau čia nuėjau susiliejimą. Jau yra didelė galia ir didelė vertybė, sąmoningumas jausmuose. Kas tai bebūtų, net jei vat jaučiu susiliejimas, taip? Mm-hmm. Tai vis tiek tada. Ir pamažu ieškom būdų išeiti. Kaip išeiti, tai pakvėpuokim, taip. Nepamiršk kvepuoti ir išbūnam. Tas pastebėjimas yra tarsi kryžkelė, bet kai mes pastebėm savyje kažką, mes turim pasirinkimą, mes galim būti dėkingi, kad vat, aš kaip sąmoningai pastebėjau. Mm-hmm. Arba galim save nuplakti už tai, ką pastebėjom. Pastebėjau, kad ir vėl susiliejau, čia tiek išklausyta visko ir vėl ir toliau kartą. Niekur nebežengiam toliau tas kalties jausmo savigraužo. Tai gerai, čia labai patogus dalykas, žinai, neįja. Ir tokia tarsi simbolinė bausmė sau ir atkentėjai ir vėl vaikštai toliau su viskuo, kas yra. Tu darbu priimdamas ir kažkur save palaikydamas ir pasveikindamas, kad sąmoningumas atėjo, taip, ir pasidžiaugdamas tuo, turbūt esu labiau įgalintas ten judėti toliau ir išjudėti iš tos situacijos. Mm-hmm. O apie ką byloja, daug mamų pasakoja apie tokį tarsi patapus mama, gyveni nuolatiniai baimiai. Žinot, visko baisu, kad vaikas nukris, baisu, kad vaikas vėliau kalba negu kiti jo bendramžiai, baisu, kad vaikas neturi draugų, baisu, kad vaiko nepakvietė į vieną gimtą. Vis nuolat tokio tarsi įtampo ir baimiai, kad vis su tuo vaiku kažkaip kažkas, baisu. Tai būna labai dažniau taip nutinka žmonėm, kurie pripratę siekti rezultatų, orientuoti rezultatą. Taip pat įsitikinę savo ten pastangų ir rezultatų ten tuo ryšiu. Mus ir augina taip iš tikrųjų matyti savo galias ir kad tavo pastangos yra labai svarbu ir kai pasiklosi, taip ir išmiegosi, bet atrodo, kad lieka vien tik tai. Ir kad jeigu kažkas nutiko, tai reiškia, kad aš kažką blogai tenai dariau. Ir tada šitaip ir tas begalinis noras viską kontroliuoti. Taip. Viską kontroliuoti, kad būtų kaip aš nusprendžiau maldą perrašyti tiesiai mano valia. ir tada nepriimu to, kas yra, nepriimu to, kas nutinka. Vėl kartais labai sunku priimti, kai darome išvadas. Nepakvietė gimtadienį. Tai viskas aišku, dabar iš socialinis outsideris ir tas nepopuliarus ir tas atstumtasis ir pasaulio pabaiga. Na, jeigu žiūrėtume plačiau, tai gal vaikas yra uždaresnis, gal jis turi ten savo bent vieną kitą draugą. Nesudramatinti ir nedaryti turbūt tokių stiprių išvadų. Mm-hmm. Dėl to, kad ar kvietė, ar nekvietė. Taip. O jeigu kvietė, tai žinai, vėl gali lygiai taip pat galėjti paniką į baimę. Tai dabar jau bus vakarėlių liūtas. Čia geriau, Kaip jūs sakot, neprimam to, kaip yra, todėl, kad labai dažnai galvoj, susikuriam ten visokiausių istorijų apie tai, ką tai reiškia, kas nutiko. Mm. Nepakvietė gimtadienį, galėtum taip ir būt nepakvietė gimtadienį, vadinasi, turim laisvą laiko šiandien, pavyzdžiui, kartu eiti mišką. Mm. Bet mes iškart puolam kurti ten tas tragikomedijas, kur tai jau vadinasi ir nekviesi kitus gimtadienius, tai vadinasi bus sunku ir susirasti draugų, tikriausiai ir neturi draugų, tai gal ir mokyklą reikia keisti. Tai prašyti ir tos toli siekiančios išvados ir ten bėgimas į ateitį, nesusiras draugų, ar ir neturi draugų, ir nesusiras draugų, tikrai labai atveria pragarus, sakyčiau, ir išmuša iš to gyvenimo čia ir dabar, ką vaikai gerai, jie kartais geri mokytojai.
Ir sugražina ir, nu, vat. Ir aišku, su savo panika, su savo nerimu, dažnai persiduoda vaikui. Taip. Ir tas, ir išvada tokia, kad, na, nepakvietė, tai reiškia, kad tu tenai nepopuliarus ar kažkaip esi nemėgiamas. Ir jau nesvarbu, mes galėjo gal ir nepasakėm, bet jeigu viduj mes tokį krūvį nešam ir prie žmogaus einam su tokiu požiūriu. Neišvengiamai ir pasidalinam su savo aplinka. Labai pavojingas kodas, jeigu taip, na, viduj taip žiūrėti, kaip nevykėlį, kaip, na, atstumtai. O kaip, kaip dėl jausmų, grįžtant prie tų intensyvių vaikų emocijų, taip, kaip dėl jų reiškimo, kai mes esam viešo erdvėj? Todėl, kad, na, dar namuose ten kažkaip prisijaukinti tą mintį, kad ten ta emocija gali lietis laisvai. Bet kai esam viešo erdvėj, mes tarsi sustingstam, nes menkiausias žvilgsnis yra, atrodo, vertinimas. Ir tada mes dar turim tą tokią baimę. Man atrodo, tikriausiai irgi atėjus iš auklėjimo, kad mes nuolat kitiems trukdom. Nu, kažkaip reikia būti tokiam mažam ir nepastebimam. Ir taip labai patogiam. Ir kaip čia dabar aš su savo vaiku, kažkur tai viešo erdvėj, čia mes tiek daug triukšmo keliam. Mm. Čia reikia kuo greičiau tai užgniaušti, kad būti vėl tam tokiam mažam ir nepastebimam. Tai vat koks yra tinkamas emocijų reiškimas, kai mes esam viešo erdvėj? Žinau, čia vargu, ar norėčiau duoti kažkokį receptą ir tokį visiems gyvenimo atvejams. Tas viešos erdvės labai skiriasi ir iš vienų mes galim ten, vaikai tam ir yra maži, ypatingai tie audringi emocijų reiškiai, kad mes galėtume juos išsinešti. Ir jeigu jau mums yra per daug, taip iš parduotuvės mes galim išsinešti, iš kavinės gal galim išsinešti, po to grįžti ten, nu, susitarti, apsiraminti iš lėktuvo, mes negalime išlipti. Mm. Mes turime toliau ten skristi. Tai pirmiausia, tai turbūt pradėti tėvams su savo emocijom tvarkytis ir jeigu reikalas lėktuve, tai žiūrėti, kad ta degonės kaukė būtų patiems uždėta, ta prasme, kad mes pakankamai gerai jaustumėmės ir atkreipti dėmesį, kas darosi ir ateina vertinimo baime, kaip čia žiūri, tai čia smerkia, tai čia kaltina, tai čia dar kažką daro. Dažnai jie ateina, kyla iš to, kad mes patys labai linkę vertinti, labai linkę klijuoti etiketes ir įsivaizduojam, kad visi irgi tiek sunkiai dirba ir būtinai ten apie mus dirba. Ne tai, kad nu, gal ten atėjo, kad ten trukdo man ar dar kažką. Nu, šiaip žmonės apie save dažnai labai yra, o įsivaizduoja, kad visi kiti ten apie juos. Galvoja, dabar aš čia nevykelė mama. Vėl, ar mes čia visiems trukdom? Nu, tai taip, trukdom. Nu, trukdom vienas kitam kartai žmonės. Ar trukdom, ar netrukdom. Čia požiūrių reikalas. Kvepuojam, degonies ten įkvepiam. Nu, savo buvimu ten kažkokią erdvę. Komfortizuoti patį save. Su vat tuo jausmu, su ta patirtim, kurią turiu tuo momentu. Tada jau galėsim padėti ir vaikui jo jausmą laikyti, padėti jam susitvardyti, padėti jam susiorientuoti situacijoje. Jeigu jau galima pasakyti, kad dabar reikia ramiai, dabar reikia tyliai. Vėl, jeigu mes būsim įsitempę, mes galim kiek norim sakyti, dabar reikia ramiai. Tai. Pirmiausia, mūsų kūnas, mūsų balso tonas, mūsų viskas turi byloti tą ramybę. Ir čia, sakyčiau, yra pradžia ta verbalikam, ten vienokie žodžiai ar kitokie, tokia frazė ar kitokia, čia yra tik detalė, vidinė nuostata, vidinis nusiteikimas. Aš prisimenu, mes vieną kartą skridome į New Yorką, įsėdom į lėktuvą, aš laikiau ant rankų vaikutį ir ateina atsisėsti kaimynė, pasižiūri ir sako, jūs irgi į New Yorką. Čia apie tas kelionės lėktuvas. Gal jūs kažkur anksčiau? Ne, taip, mes irgi ten kur nors anksčiau pakeliui ten išlipsite. Taip, ir, na, taip, taip. Ne, mes irgi iki galutinės totelės. Tai komiško šiek tiek, kad jau sukėlė tą, vat, na, juoką reakciją į vaiką ir tarsi sunkumas priimti ir nu, kito žmogaus tą buvimą šalia. Nu, taip, kartais, nu, kaip ten Sartras sakė, pragaras, tai kiti, mes dažnai savo irzulį, savo nekantrumą dėl jo esam linkę, nu, kaltint kitus, įsivaizduot, kad va, čia tas vaikas man visus nervus sugadino. Na. Taip. Tos ramybės viduj, kai trūksta tos ašies ar gebėjimo ten su ją susisieti ir būti autonomiškai, būti nepriklausomai nuo to, ką tuo metu patiria. Ar ne tavo vaikas, ne tai, kad, nu, ką mama atlaiko.
su verkiančiu vaiku, kiek jai sunku, bet atrodo, nu, esu tiek priklausoma nuo, nu, va, nuo vaiko, nuo mažo kūdikio, kur su tavim, na, jokio nieko niekaip nesusijęs. Sėdi šalia. Ar galėtumėt pabaigai pasidalinti, galbūt, jūs minėtumės, kad labai svarbu atsigręžti į kūną, iš tikrųjų, ir pastebėti, kas vyksta kūne, ir vat, kad galima paprasčiausiai kvėpuoti, bet aš girdžiu daug žmonių, kurie sakančių, žinai, man tas kvėpamas nežinot, aš kaip keistai atrodo, neveikia. Ar toks galbūt yra kaip ir atmetimas. Ką aš dabar pakvėpuosiu, kas ten pasikeis? Tai va tiems, kurie kvėpavimui nepritarantys, ką tai, dar galima... Taip, tai ieškoti, kas padeda tau, ir iš tikrųjų, kad kvėpavimas padėtų, tai galbūt ir reikia tos šiek tiek patirties apskritai buvimo su kūnu ir tokio įsisąmoninimo, kaip tas kūnas veikia ir kaip išeidamas, keisdamas kūno pojūčius, gali keisti ir savijautą, ir mintis daug, ką ten gali pakeisti, bet kai nėra tos patirties, tai gali būti ir tas toks skepsis. Bet tada žiūrėti, o kasgi tau padeda, galbūt tau padės vaizdinys, kokio vaizdinio dabar norėtum, koks vaizdinys tau padėtų, kas tau iš viso dabar padėtų, ko tu dabar norėtum, paklausti, vat, ėjimas prie savo poreikio, savo noro. Dabar ko norėtum, būti prie jūros, būtent Hagrido trobelė ir kad jis ten tavo arbatą virintų, ar vat kuo norėtum tu pats, taip? Ir pastebėti, vat kuo tavo kūnas dabar norėtų. Galima šitaip. Bet taip tas skepsis, na, nurodymams, instrukcijoms, at, nukvėpuoti. Ne, gali nekvėpuoti, gali tiesiog ieškoti. O kas tau dabar būtų gerai? Vėl tos stiprios emocijos kartais naudoja, žinai, nu, iš viso tą išsiblaškimą ten skaičiuoja ten nuo 10 atgal, na, kognityvinė veikla. Meldžiasi žmonės labai dažnai, kad, na, mechaniškai kalbu maldą. Irgi atitraukia. Jau nekalbu apie tą transcendentinį veiksnį, kur, na, jeigu žmogus tiki, tai tikrai ir veikia, ir suveikia, bet net be to, na, kažką mechaniško, nors eglutės karuotą sudeklamuok ten viduje. Truputį pats gali ir išsiblaškyti, suorientuoti savo fokusą kitur. Negaliu nesusilaikyti nepakomentavus, nes labai puikiai susisieja su vienu interviu, kurio esu skaičiusi su jumis. Kai jūs sakot, labai svarbu atsigręžti į save, tai yra, ko aš noriu, vat, ko aš šiuo momentu noriu. Ir jūs esate pasakiusi, kad tie žmonės, kurie suaugę, nežino, ko aš noriu, apskritai, ko aš noriu gyvenime, tarsi nejaučiu savęs. Tai labai dažnai yra vaikai, kuriems mes neleidom jausti ir norėti. Nes kai mes užaugiam vaikams jausti ir norėti, mes jūs tarsi nutolinam nuo jų. Ir čia labai tarsi gražus paskatinimas, vat, būtent šiandienos temoj, kad jeigu leidžiam vaikams jausti stipriai ir norėti stipriai, tai mes tarsi palaikome jų ryšį su jais pačiais. Taip, nes drausdami nutolinam. Drausdami nutolinam ir vat leisti žmogui turėti gerą apetitą visame kame ir norėti. Kodėl reikia blokuoti norą? Kartais tėvai labai jaučia didelį diskomfortą, kai negali leisti tų norų įgyvendinti, bet užtat galim leisti norėti. Taip. Galim fantazuoti, kaip ten tą galėtume įsigyti, ar negalėtume, kada tai galėtų nutikti. Bent vaizduoti, patenkinti norus, patenkinti poreikius ir pripažintuot, norėčiau turėti stebuklingą lazdelę, kad mostelėjau ir išsprendžiau. Didelė dovana per tai teikiama ir iš tikrųjų neleisdami norėti, neleisdami jaustis taip, kaip jaučiasi, atitolinam vaikus nuo jų pačių ir einam prie to, kada žmogus gali atpažinti nebent kas jam netinka, bet kas jam tiktų, jis gali sakyti, ne, tas tavo kvepavimas man nepadėjo, dar labiau manęs nėra, o kas tau būtų padėję, kvepavimas nepadėjo, ne? Ir net ieškoti, dirbti vidui, ne per tai, kas neveikia, apie tai, kas nesąmonė, bet apie tai, kas sąmonė, apie tai, kas tikra, apie tai, kas padeda. Taip. Ačiū labai, Jurga, už pokalbį. Ačiū, Renata, buvo malonu. Primenu visiems klausytams, kad kalbėjome su psichologe Jurga Dapkevičiene apie stipres vaikų ir tėvų emocijas. O tiems, kas nespėjo laidos paklausyti, galite visą laiką rasti įrašą skaitmeninėje žinių radio svetainėje žiniuradijas.lt. Ačiū. Iki. Iki. Tėvystė praktiškai.